Sveiki, su jumis rašytojas, kultūristas ir treneris Andrius Pauliukevičius ir mano geras bičiulis, vaistininkas Vidmantas. Žinote, maisto papildai yra populiari tema ir vienas iš tokių produktų maisto papildų yra batonėliai, būna energetiniai batonėliai, kurie skirti padidinti energijos lygį, pakelti energijos lygį ir jų didžioji dalis, sudedamoji dalis būna angliavandeniai, kas yra visiškai teisinga. Ir būna tada batonėliai, kurie būna baltymų ir angliavandenių mišiniai, ir būna batonėliai, kurie yra iš esmės baltyminiai, o pozicionuojami kaip baltyminiai. Ir tokie batonėliai yra skirti tiems, kurie laikosi dietos, kurie laikosi mažiau kalorijų turinčios dietos su tikslu mažinti kūno svorį arba deginti riebalus. Teisingai ir... Taip pat, jeigu tai yra įvairūs pacientai, kaip, pavyzdžiui, onkologiniai ligoniai, gali kaip priedą po chemoterapijos vartoti tokius daiktus, nes baltymų terapija yra moksliškai įrodyta, kad tai nėra pakaitinė terapija, bet tai yra mažina reiškias vėžinių ląstelių aktyvumą. Tai reiškia, onkologiniai ligoniai irgi gali tuos baltymus? Jeigu tai nėra, angliavandeniai. Tai turi būti kuo mažiau, nes angliavandeniai priešingai skatina apskritai ląstelių dauginimą. Apskritai visų ląstelių aktyvumą dauginimą. Supratau, tai yra įdomus momentas. Ir gana nauja. Ir tų baltyminių batonėlių yra pastebėję, visai jie gaminti, ir tada aš stengsiu sąmoningai neparodyti etikečių, nes neturiu šiuo atveju tikslo nei kažką reklamuoti, nei antireklamuoti, tiesiog noriu pamokyti ir išmokti pas to pačiu. Skaityti etiketes, skaityti, kas ten parašyti, nes ne visada ir pats viskas suprantu, dėl to tik man to pagalbos ir paprašiau. Tarkime, vienas iš gamintojų, pritrauksiu sudėtį, yra išleidęs tokį baltyminį batonėlį, kuris pozicionuojamas kaip baltyminis, bet jame yra viename batonėlyje, baltymų 19 gramų beveik ir angliavandenių 17, iš kurių cukraus yra 8, tai yra labai daug, bet čia nėra pozicionuojama, kad mažai cukraus, ne? Tai kaip ir nėra paskokybiškiausias, bet gamintojas tarsi nieko neapgaudinė, kad paštai kiek yra baltymų yra nemažai, bet cukraus gamina yra irgi daug, tarkime, kokiem ten galiūnam, tai ir nepamaišyti. Galiūnam, tai čia tik pats tas. Jo, tai anių mes pikti negalim. Taip toliau, tarkime, bet yra baltyminis batonėlis, irgi tada pritrauksiu sudėtį. Jeigu nespėsite pamatyti, tada siūlyčiau techninį tokį sprendimą paspausti pauzę. Ir tada paspaus pauzę pažiūrėti. Čia žiūrėkite, yra baltyminėme batonėlėje 60 gramų visas svoris, iš kurių baltymų yra beveik 23, angliavandenių yra 15, iš kurių cukraus 2 gramai. Ir čia irgi ant paradinės etiketės tas dalykas pozicionuojamas, kad yra 2 gramai cukraus ir taip pat, kad 2 gramai tų impact carbs, reiškia veikliųjų angliavandenių, kurie suteikia energiją, kurie ir jeigu ta energija nepanaudota, gali virsti kūno riebalais. Taip? Ir tada, Vidmantai, kas man dėl kažkas tave yra tėjau nesuprantamas dalykas, kas yra polijonija, ne? Nes tai yra angliavandenių kategorija ir, aiškiai, šitame batonėlėje yra beveik 13 gramų polijolių. Tai nepozicionuojama kaip cukrus, bet ar tai tie angliavandeniai yra kenksmingi, nekenksmingi, veikliai, neveikliai? Jo, geras klausimas. Polijoliai, apskritai, čia yra vienas iš cukraus alkoholio. Čia yra tokia grupė, jų yra tikrai nemažas kiekis pavadinimų, jie dažnai naudojami pramonėje, jie yra mažiau kaloringi, jie taip pat turi šiek tiek ir saldumo, gal ne tokio intensyvumo kaip cukrus, bet tikrai yra naudojami ir skonį gerinti, bet to dar kita funkcija yra jų, jie naudojami yra kaip įvairūs vadinami tie priedai produktui pagerinti. Kaip mūsikliai ir panašiai, kad produktas būtų vienas, gražus ir... Ta masė yra tokia mūsikliai. Jis atlieka daugiau pramoninių ingredientų funkciją. Taip, bet jo problema yra tokia, kad didelis kiekis, jis kaip patekęs į kūną, kūnui duoda signalą, kad mes valgom saldų, skanom daiktą. Reiškia, organizmas į kasą signalą duoda, kad reikia pradėti gaminti insuliną. Bet būdamas tai ne cukrus, kadangi yra, tai mažesnė koncentracija
koncentracija yra mažesnė, jis neranda arba vis dalinai randa tą kiekį, ką reikia suskaidyti insulinas. Ir tas perteklius insulino vėl iššaukia į organizmui alkio pojūtį. Ir žmogus tada neišvengiamai vėl kas papuola, tai ir suvalgo po ranką. Tai ir gaunas, kad jojo efektas, kad žmogus tarsi ir laikosi principo, kad laikosi griežtos kontrolės dietos, reguliuoja maistą, bet vat, dėl neteisingų, dėl organizmo apgaudinėjimo, jis gauna, jis pats save apsigauna. Tai būtų gaunas principas, kad geriau kartais yra daugiau cukraus suvalgyti, ir pasiskaičiuoti dienos intensyvumą treniruočių prasme, jeigu taip jau, kad negu bandyti ieškoti batonėlių, kur yra tarsi mažai cukraus, bet vat, cukrų priedų kaip cukraus alkoholių, gana didelį kiekį. Ir gauti dvigubai, nu, gal ne dvigubai, bet manau tikrai daug blogesnį efektą negu. Galbūt profesionalus sportininkas sugebėtų save disciplinuoti ir susilaikyti, bet žmogus, kuris nėra toks disciplinuotas, suvalgys tokį batonėlį su daug polijolių, tiesiog gali atsirasti noras didesnis dar po to valgyti ir ieškoti saldaus. Nes atsiranda tiesiog alkio pojūtis. Gerai, čia padalinimu tai yra galgi kitas batonėlis, kuriame 65 gramai batonėlio svoris, tai yra labai panašu, 19 gramų baltymų, kas irgi santykinai panašu, angliavandenių čia yra 2,6, cukraus 2,4, kas yra mažai, ir dar vienas yra angliavandenių tokia kategorija, ląsteliena, faiva, ląsteliena arba skaidulos lietuviškai, ir čia 24 gramai ląstelienos yra, arba faiva, šitame batonėlį aš pritraukiu jo sudėtį. Ląsteliena šiuo atveju priešingai yra, ko jos apskritai daugiau, to geriau pagal visas klasikinės sveikatos organizacijos tendencijas yra rekomenduojama. Yra dviejų tipų ląstelienos, yra tirpios vandenį ir netirpios. Netirpios yra virš 20 gramų reikia per dieną suvalgyti, ląstelienos tirpios nuo 10-15. Kur gal tirpia, kur netirpia? Čia dažniausiai tirpios būna visokiose įvairiose gėrimuose, o netirpios galbūt batonėliuose. Bet čia nėra konstanta, nes dabar pramonėje būna naudojama labai stipriai tirpi ląsteliena dėl to, kad jos tiesiog mažesnio turi reikia. Ir šiaip yra, iš tikrųjų, mano nuomonė efektyvesnė organizmui, nes jį daugiau absorbuoja savo kūną ir atlieka daugiau teigiamų dalykų negu tik ta klasikinė šluota vadinama su ląsteliena. Tai, trumpai tariant apie ląstelieną, jos esminis dalykas yra net ir klinikiniais tyrimais įrodyti, kad ląsteliena reikalinga yra visiems asmenims, kurie turi padidintą riziką susirgti cukriniu diabetu arba jau sergant cukriniu diabetu, nes ląsteliena priverčia kūnę subalansuoti cukraus gliukozės kiekį ir taip yra išvengiama aukšti gliukozės pikai, kas gali iššaukti cukrinį diabetą arba gali paskatinti, jau jeigu sergančių pacientų, tai paskatinti jiems įvairius sveikatos sutrikimus. Ir tai be abejo reikės tada insulino. Tai tada darom tokią trumpą konkrečią išvadą apie baltyminius batonėlius. Da, vienas dalykas, į kurį reikia atkreipti dėmesį. Dar pabaigsiu minti, plus skaidulos arba ląsteliena. Ląsteliena jo gerina, kadangi baltymai šiaip, čia kitas dalykas yra, kad baltymai mūsų šalinimo sistemą kemša, o ląsteliena pritraukdama didesnį vandens kiekį gerina visą tą sistemą, bet tik, žinau, kad būtų patogu
tai yra labai svarbu žmonėms, nes tai yra fiziologija. Jo, tai yra saugomų vidurių užkietėjimo, aš esu visai neseniai skaitęs vieną tokią studiją, kai vienas mokslininkas ir man pasirodė labai įtikinama, kad jisai daugybę ligų kildina, tarp jų ir, pavyzdžiui, netgi alergijos, jis yra vienas nudarimus ir visai ligų nuo to, dėl blogo žarnyno veiklos, tai yra būna užkietėję. Aš aišku, tiek negalėčiau pakomentuoti, bet pritarčiau jam, nes mes taigi labai daug sukaupėm toksinų, nuodų, mes jas turim kažkur pašalinę. Jo, nes jeigu nepašalinam, tai gaunam intoksikacijos iš vidaus. Mes tiesiog gaunam į organizmą tą toksinį dalį, vienas iš dviejų arba mes į... Tai dabar tada kalbant apie, konkrečiai dar baigiant, rezumuojant apie baltyminius butinėlius, tada mes kaip sportininkai arba norintys turėti geresnę figūrą ieškome pirmas dalykas, kad būtų kuo daugiau baltymų. Antras dalykas, kad būtų kuo mažiau cukraus ir tada kiti ingredientai, kiti angliavandeniai, kurie gali būti arba polijoliai, arba cukraus alkoholiai, kurių mes... Polijoliai yra cukraus alkoholiai. Jo, bet jie būna kartais, taip rašyti kartais. Taip, jie jau ten pavadinimai yra aibė. Tai reiškia, mes turime ieškoti batonėlių, kuriuose būtų tų kuo mažiau. Taip. Ir batonėlio, kuriame būtų kuo daugiau ląstelienos. Angliškai būna taip rašyta fiber, nes angliškos pakuotės būna. Tai vat, nes ląstelienai yra tie nežalingi angliavandeniai, tie netgi yra gerieji angliavandeniai. Gerai, ačiū. Ačiū.